Štai turime siuntinuką, kaip matote, čia išmetimo kolektorius bus jau. Ta technikso firmos, taip pat binto irgi gavom labai čia, suprantu, organizuotai kažkaip tai gavusi. Abu atėjo, nors vienas iš kinų, kitas iš vokiečių, per savaitę laiko kažkaip labai greitai. Pažiūrėkime į mūsų išmetimo kolektorius, nerūdijančio plieno baisiausius. Viskas atrodytų neblogai, kaip ir sakyčiau. Šitie susijungs vamzdžiai, žodžiu, kolektoriai šitą pereina. Čia taip pat yra jie sujungti kartu. Toliau yra padaryta lambda zondo į vietą, tai labai gerai. Taip pat ir varžčiukas yra, jeigu nenaudojam lambda zondo, bet mes naudosim, aišku. Čia patys išmetimo kolektoriai visai neblogai čia padaryti. Susukti, suvirinti visai gražiai siūlės atrodo. Kai kur biški tokių yra grybukų, bet vis tiek aš geriau nesuvirinčiau. Ir dabar dar vienas dalykas, kas yra biški man keista. Ir šiek tiek galbūt gąsdinančiai. Tai kad kaip matom, čia vat yra kaip ir rūdelis. O kaip mes žinom, nerūdijantis plienas turi nerūdyti. Tai čia gali būti keli variantai, sakyčiau. Arba čia yra nerūdijantis plienas, o paprastas geležis. Arba suvirinta nerūdijantis plienas su paprastu metalo žylka, taip sakant, paprastu metalu suvirintas. Esmė, kad parašysim mes pardavėjai, pažiūrėsim, ką jisai pasakys šitų klausimų. Ir tikiuosi, kad galbūt netgi pavyks kokį kompromisą rast. Bet kokiu atveju, manau, nieko geriau už tokią kainą negausim. Ten vidury sujungimai visai neblogai atrodo, iš tikrųjų, biškiai, aišku, yra ten tokio, nu, nėra smooth. Toliau šičia, tai sakyčiau, labai gražiai apdirbta yra viskas. Dar reiks šitą paviršių nuvežti ten, kur galva šlifuoja, manau. Tai kad nušlifuotų lygiai, nes čia kaip matosi, kad kažkas šlifuota, aišku, yra, bet nėra taip, kad jau čia grinai jau lygiai gerai. Labai, tai žodžiu, nu tiesiog apsidraudimui nušlifuosim šitą paviršių, kur glaudžiasi prie galvutės. Dar čia yra pridėta išmetimo tarpinės to kolektoriaus, bet aš taip manau, kad mes naudosim originales. Dėl dviejų dalykų, už tai, kad originalius geresnės, nes čia gaidiškos tokios biškiai. Ir kitas dalykas tai, kad originalios yra su tokiais gaubtais. Čia taip eina, kur pipalaidžius apsaugo nuo karščio. Nors aišku, mes apvyniosim su šitu bintu, kas labai padės tą karštį izoliuoti. Bet vis tiek bus gerai, geriau manau tos. Taip pat lenkimai padaryti yra gerai, ta prasme. Nu, turiu galvoje, kad nesuplonėja metalas ties lenkimu. Nes būna kaip, nu, praktiškai čia Lietuvoje, kur daro išmetimus, tai dauguma ten žodžiu tiesiog paprastesniuoju būdu daro pigesniu. Tai tiesiog, kai būna lenkimas, tai ties ta vieta būna ploniau, suplonėjęs, nu, vamzdis. O šičia, žodžiu, jie lenkia normaliai, taip sakant, kur į vidų įsideda dar toksai šai, kad jisai nesuplonėtų lenkiant. Nes tiesiog, kai tu darai kampą, jisai vis tiek deformuojasi, vamzdis kadangi. Tai čia, nu, matosi tokia vos čia suplonėjimas, bet čia, ta prasme, normalu yra. Nu, nieko geriau ir nepadarysi. Tai lenkimai bent jau tikrai man patinka ir, nu, siūlės šiaip patinka viskas. Vėje dar buvo tie kolektoriai tokie visiški naunėjimai, tai tiesiog jie nėra sujungti kaip čia. Čia trys, nu, po tris tiesiog jie sujungta yra. Tai tie, kur nesujungti, tai, nu, čia irgi ploniau biškiai šitą vietą matosi. Planšai tie ir kai jie nėra sujungti, tai biškiai toks vaikščiojimas ir kai uždėti reikia, jie būna nepataikyti normaliai ir panašiai. Tai šitas toksai biškiai rimtesnis dalykas. Už tai nusprendžiau šitą čia. 40 € brangiau buvo, aišku. Toliau čia turime titaninio binto. Tai šiaip yra pagrindė du tipai. Arba stiklo audinio, arba titaninis. Tai stiklo audinio reikia suvilgyti su vandeniu, ten sudrėkinti tiesiog. Prieš jį dedant ir jisai biškiai atlaiko mažesnę temperatūrą ir jisai yra trumpiau tarnaujantis, o titaninis šitas, tai jisai, žodžiu, jo nereikia mirkyti, sausas dedasi, toliau jisai biškiai temperatūrą didesnę atlaiko ir išlaiko ilgiau. Tai už tai mes šitą pasirinkom, kaina ta pati praktiškai iš eBay'aus čia buvo, tai žodžiu, žiūrėsim kaip čia su juo, 3 tų rulonų turėtų pagal mano apskaičiavimus užtekt. Čia labai gražiai atrodyt, kai viskas apsivynios. Tai tik tai dar reikia dabar chamutų nerūdijančio plieno, tokių, nu, ale specialių nusipirkti. Ten jie dar naudojami yra granatom, užveržta, tokių universalus būna, tai va, galbūt rasim nusipirkti. Ar kažko panašaus reiks daryti dabar pažiūrėti, gal kažką rasim.
Nagi pabandykim pasiautyti su šituo reikalu. Bandysim apvilkti vieną kitą vamzduką. Ir mes turime granatų universalius hamutus, kurie turėtų, manau, puikiai tarnauti mums šitam reikalui. Čia turėtų būti nerūdijančio plieno pagal spalvą žiūrint. Toliau turim dar reples hamutam tiem suspausytam granatų specialias. Taip pat žirklės karpyt šitam supausti audiniui. Ir replikės patrumpint hamučiukam. Tai galbūt tuo mums ir užteks. Žodžiu, bandysim dabar kažkaip apvilkt. Čia šito dalyko dar nesudaręs niekad, bet pažiūrėjau kelis video ir kaip ir aiškuma atrodo. Dar reiks turbūt kartą pažiūrėti, nes jau pamiršau kelis tokius niuansus, kaip pavyzdžiui šita pusė, kur toks yra gaidžiukas išlindęs, turi būti į kažkurią vietą. Nu, turbūt savai aišku, kad gražioji pusė turi į lauką, tai jau šitą turi užsidengti. Nu jo, biškį jaučiuosi apipeistas. Čia pasirodo šitas visai ne titaninis yra, o anglies audinio su dar kažkokiu šūdu. Esmėtume, kad nesupratau bairio, biškį ten įbėjai parašyta pavadinimas, kad titaninis, o aprašyme parašyta, kad stiklo audinio. Tai žodžiu, aš negaliu prisikabinti, nes aprašyme parašyta, kad stiklo audinio, bet aš kažkaip nedaskaičiau to aprašymu turbūt ir va taip gavusi. Nu gerai, bent jau, kad jis palyginus nebrangus, už tai aš jį ir paėmiau ten, nu kad, ta prasme, pigiai ten buvo, pigiausia, žiūrėjau ten variantą ir nedaskaičiau tų aprašymų. Žodžiu. Tai manau, kad mes pasimsim visgi titaninį dėsim, šitą mesim lauk, paliksim kokiem ateities projektam. Nes, nu, nežinau. Šitą reikia vilgyti su vandeniu, kad normaliai užsidėtų. Nu, dabar aš jį uždėjau, bet žiūriu, jis man kažkoks standokas toks, aš nežinau. Nežinau, koks senas turi titaninis būt. Tai už tai taip tik dabar susigaudžiau. Tai esmė, kad jis toks šiaip atsipeišyje yra tų tokių. Ir dar jums dalykas biškiai rankas duria. Žodžiu, esmė tame jo. Šitą mesim lauk, pirksim titaninį ir dėsim. Šitie hamučiukai visai neblogai veikia, sakyčiau. Taip pat apačioj jį padedi ir gaunasi net nesimato nieko visai tvarkingai. Nusipirkom šitų garsų izoliacinių plokščių, čia 8 lapai atrodo. Taip primečiau maždaug, galbūt užteks, nu, bent jau, taip ėmiau į mažesnėje pusę gal, kad užtekčiau bent jau salono į bagažinį, tai čia galima vėliau užklijuoti, nu, ta prasme, kad baisiai per daug neprisipirkti, nes nėra taip jau pigus jie. Tai va, išklijuosim čia saloną, bet pirmiausia turime melų išpurkšti. O prieš emelą dar turim šitą kampuką sutvarkyti, nudažyti. Tai tuo ir užsimsim dabar, manau. Reikia čia biškį iš pakliukų užmesti, palyginti, tada papurkšt padažyti, supranti tą vietukę ir tada ką galėsim emelinti visą kėbulą iš vidaus. Taip pat pasiėmėjim iš senukų paralono čia tokio. Čia vienas yra pusė centimetro, kitas 1 centimetro storio. Tai pagrindė šitom vietom čia vat. Kur lubos glaudžiasi, čia buvo tas paralonas toksai gabalai uždėti, kad, nu, ta prasme, čia medžiaga glaudžiasi prie šitos vietos, tai kad būtų taip, nu, putlu, gražiai priglustų viską, tai reikia to paralono. Taip pat čia, aišku, švitrinių visokiausių po vieną lapą pasiėmėm, kad čia paruošti viską. Špakliuko taip pat.
laikosi mūsų acte brandinami dalykai. Ir matome labai įdomiai, viskas patemo, užtemo. Iš tų burbuliukų matau, kad reakcija vyksta vis dar. Nors čia gal ta reakcija vyks tol, kol metalų neliks. Kągi, manau, reikia išsitraukti juos, su dratiniu šepečiu praliekti ir į naują, taip sakant, obolių actą įmerkti. Vienas procentas baterijos, pažiūrėkim, ką spėsim nufilmuot. Taigi mes, žodžiu, šiandien išpurškėm ML'ų beveik jau visas ertmes. Ten, kaip matot, visur labai fainai išvaryta ir šiaip matėt biškį, kaip ten vyko viskas. Tai biškį pritrūkom, čia dar nebaigim šito vieno galinio balkio, to supranti, viso, nu, žodžiu. Ir šitos pusės dar taip pat, čia dar šitam visiems taip pat reiks biškį papurškaliot ir tada... Taip, pasiėmėm jau turbūt tikrai paskutinius denatrolio reikalus, tai ML'as. Termodažai dar reiks kažkur, tai vis tiek ir poliurolio tam gaidžiukui kampukui supoliruoti čia tam perėjimui, supranti, kur mes dažim. Aš, nu, šiaip labai neblogai gavosi, tik tai, kad man atrodo biškį dažai nepasitaikė, kas, nu, tai buvo aišku, kad nepataikysiu gerai labai. Bet žodžiu, šiaip jau viskas labai neblogai, ten ta vieta vis tiek nesimato, taip kad čia ledas. Kaip jau dabar visą dabar kam čia išfirinto dažai. Bet kaip gerai tas sausintuvas prapučia mūsų duris visokias, kapotus, neužsistovi ten drėgmės, supranti, nors, nu, čia nėra tos drėgmės ir šiaip čia nėra ką čia prapūs, bet balioną gerą padaro. Ir kągi mes čia turime viduje, o, viskas kaip fainai parudė. Reakcija vis dar vyksta pagal burbuliukus, lygtais biškį įmatomus. Tai šiaip jau spėjau, turėtų būti viskas jau čia ledas. Vienas bjauriausių etapų pabaigtas ML'ų purškimas į kėbulo vidų. Tai dabar varysim prie, taip sakant, variklio skyriaus antikorozinio, to kur
Čia rašo iki 200 laipsnių atlaiko, ten galima ir ant gumų, ir ant visko dengtis, tai toks biškį elastingas išlieka. Tai žodžiu, viskas labai turėtų būti fainai čia, nu, ta prasme, kad kaitros nebijotų variklio skyrius. Ir toliau turime čia salonui, turim dar antrą, bet žodžiu, pirmiausia, manau, variklio skyrių. Tai dabar ką mes darysim, tai nusivalysim visur, kur čia, nu, reikia nuvalyti, kad būtų vėl balta. Ir tada išpurkšim tuo variklio skyriaus purškalu. Jisai ten rašo, kad yra skaidrus, tai turėtų net galbūt net nesimatyti. Žodžiu, bus matyti. Šiandien jau trečią kartą kraustomės iš garažo į lauką, kadangi vis pradeda lyt, nustoja, pradeda lyt, nustoja. Nu, ką darysi, aš taip jau rodau iš viso, kad lietus turėtų lyt šiandien, bet va taip pat saulė dabar iš viso išlindo. Tie drebesai tokie neaiškus, čia galbūt biškiai turėsim saulės. Žodžiu, pabandom vėl įsistumti. Na ir panašu, kad čia variklio skyriui apstengo jau tas reikalas. Tai šiek tiek toks lengvas gelsvumas yra, bet šiaip jau sakyčiau labai tvarkingai čia atrodo viskas. Ir jisai toksai žodžiu pasidarė baltas matinis. Tai sakyčiau visai neblogai čia gausi. Žodžiu einam dabar prie salono. Saloną lyg tai taip apsivalim čia. Nu čia kaip sakiau, kaip variklio skyriaus, aš taip nevalysiu jo grinai švariai švariai. Nes purkšim tą vašką kitonišką, kuris sustengsta. Ir jisai su emelu likusiu čia biškį turėtų susiliet smagiai, taip kad nelabai yra reikalo jo valyti. Ir tas be to kitoniškas vaškas irgi turėtų būti rudas. Tai žodžiu, čia mes nieko neprivalysim. A, tik tai nuvaliau va šitas vietas. Čia kur klijuosis, nu dar papildomai klijuosiu garso izoliaciją šitoje vietoje. Kaip nuostabiai atrodo mūsų salonas išpurkštas su tuo vašku. Čia jis dar nesustengęs, bet esmė, kad turėtų sustengti, jisai taip normaliai.